Labadiena, šiandien noriu pakalbėti apie lytinę prievartą, požymį diagnostiką profesionalaus elgesio taktiką. Esu Kristina Jerienė, akušerijos ginekologijos klinikos gydytoja, akušerė ginekologė. Kodėl apie tai kalbame? Aukos seksualinio smurto dažniau kreipiasi į gydytojus ir medikais pasitiki labiau. Ką mes kaip gydytojai, slaugytojos, akušerės galime padaryti apart to neteisti, išklausyti ir nedaryti spaudimo. Pirmiausia, tai mes turime suteikti visą informaciją apie teisinius ir visuomeninius pagalbos centrus, taip pat dalyvauti suteikiant saugumą moteriai ir jos vaikams. Lygiai taip pat turime aktyvinę socialinę paramą, šitų įgūdžių trūksta, kol kas mums visiems trūksta. Kiekvienas žmogus, į kurį kreipiasi seksualinio smurto auka, turi turėti pagrindinių klinikinių ir psichologinių žinių, taip pat žinoti įstatyminės bazės pagrindus. Susidūrus su auka pirmą kartą, reikia atlikti kuo daugiau veiksmų, kuo daugiau tyrimų, ištyrimo ir gydymo, tam, kad jeigu moteris daugiau nesugrįžtų, jos visa mūsų surinkta medžiaga, informacija ir dokumentacija galėtų būti panaudojama iki teisminėme tyrime ir teisme. Tik tai 10% lytinę prievartą patyrusių aukų kreipiasi į teisėsaugą, į medikus kreipiasi iki 40% visų aukų. Trečdalis arba netgi pusė visų nukentėjusių niekada nepasisako apie patirtą smurtą, vyrai nepasisako dažniau. Kodėl? Dėl to, kad abejoja teisingumo, joms trūksta, aukai trūksta informacijos, auka gali užimti aukštas pareigas, nenori viešumo, bijo dėl savo vaikų. Ir dar viena labai svarbi priežastis, tai kad labai nemažai bylų tiesiog yra nepasiekę teismo arba yra neištiriamos. Kokia yra situacija Lietuvoje 2017 metų duomenimis, registruotų išžaginimų ar seksualinių prievartavimų, kaip matot, yra apie 200, iš jų ištirta per metus yra apie 30%, per kelis metus ištiriama nuo 50 iki 60%. Tai šita statistika labai artima pasaulio duomenimis. Mes kiekvienu atveju turime elgtis kaip asmuo ir kaip specialistas. Kaip asmuo turime pranešti pareigą apie kito asmens, turime pranešti apie kito asmens padarytą labai sunku nusikaltimą. Kaip specialistai susidūrę su smurto auka, mes turime elektroniniu būdu, faksimiliniu ryšiu ar kitokiais telekomunikacijų įrenginiais, kaip įmanoma skubiau pranešti apie tai teritoriniai policijos įstaigai arba prokuratūrai. Kiekvienu atveju informuojama moterį, kad privalome pranešti ir perspėjame ją, kad iki teisminis tyrimas gali būti pradėtas tik tai tois atvejais, jeigu bus jos arba jos teisėto atstovo skundas arba pareiškimas apie nusikaltimą. Yra išimčių, jeigu smurtas yra patiriamas artimoje aplinkoje, iki teisminis tyrimas pradedamas neatsižvelgiant į tai, ar yra nukentėjusiojo skundas ar jo teisėto atstovo pareiškimas. Už nepranešimą gręsia baudžiamoji atsakomybė. Lygiai taip pat baudžiamoji atsakomybė gręsia už tai, jeigu paslėpėme, sunaikiname arba sugadiname kito asmens padarytos sunkaus ar labai sunkaus nusikaltimo pėdsakus. Lygiai taip pat, jeigu slepiame nusikaltimą padariusi asmenį. Vėlgi yra išimčių, baudžiamoji atsakomybė netaikoma, jeigu nusikaltimą padaręs asmuo yra artimas giminaitis arba šeimos narys. Kiekvienu atveju moteris turi teisę į konfidencialumą. Jeigu jinai to pageidauja, jos šeimos nariai apie tai irgi neturi žinoti. Informacija apie ligą, apie smurtą gali būti suteikiama tik tam medicinos personalui, kuris tiesiogiai dalyvauja tyrime ir gydyme. Visos ligos istorijos ar kompiuterinės bylos turi būti apsaugotas, kad tik ribotas skaičius asmenų galėtų ją skaityti. Išimčių yra ir čia. Nereikia raštiško moters sutikimo, kad būtų pateikti jos duomenys, jeigu informacijos prašo teismai, prokuratūra, iki teisinio tyrimo įstaigos, savivaldybių vaiko teisų apsaugos skyriai. Yra be galo daug nusiskundimų
su kuriais moteris kreipiasi į gydymo įstaigą, ieškodama pagalbos, neįvardindama tiesiogiai, kad patiria lytinio partnerio prievartą. Atkreipkite dėmesį, kad aktyvus lytinio partnerio dalyvavimas konsultacijo metu ir neleidimas moteriai pasisakyti apie ją varginančias problemas yra vienas iš lytinio partnerio smurto įrodymas. Visada atkreipkite dėmesį į moteris, kurios turi labai daug nusiskundimų, bet jūs nerandate ligos, kuri galėtų tuos nusiskundimus sąlygoti. Lytiškai plintančių infekcijų tikimybė patirtos prievartos skiriasi priklausomai nuo to, ar partneris savas, ar partneris svetimas, bet kokiu atveju, jeigu moteris kreipiasi į gydymo įstaigą per 72 valandas nuo įvykio, rekomenduojama atlikti antibiotikų profilaktiką. Lietuvoje šiuo metu pagal patvirtintas metodikas mes skiriame profilaktiką gonorėjai, chlamidiniai infekcijai, trichomonozei, dozes ir vaistus jūs matote. Sifilį gydome tik tai tada, kai patvirtinama diagnozė. Kalbant apie živ, profilaktika politinės prievartos ar profilaktika efektyvi politinės prievartos duomenų nepakanka, bet kokiu atveju visada rekomenduojama specialisto konsultacija. Nėštumas nėra kontraindikacija skirti živ profilaktiką, nes šitaip apsaugome vaisių. Jeigu jau auka yra infekuota živ, profilaktika nėra tikslinga. Apie skubę kontracepciją reikia pagalvoti visada, kai moteris yra reprodukcinio amžiaus. Ir skubi kontracepcija skiriama neatsižvelgiant nei į mėnesinių ciklo dieną, nei galimą ovuliacijos laiką. Skiriami vaistai yra parašyti arba levonorgestrelis arba ulipristalis, priklausomai nuo kūno masės indekso ir kreipimosi laiko galima pasirinkti arba vieną arba kitą vaistą. Labai rekomenduoju atsiversti seksualinio smurto moteriškos lyties aukos ištyrimo metodiką, kuri yra patalpinta SAM puslapyje. Metodiką kūrė įvairių specialybių gydytojai. Joje surašyta visa taktika, kaip ir kada reikia elgtis tinkamai. Ir lygiai taip pat informacija yra patalpinta LAGD puslapyje. Kalbant apie informaciją gydytojai ir pacientai, informacija tiek skiriasi, bet ir vieniems ir kitiems atmintinė, kada ir kokius tyrimus yra reikalinga daryti, yra patalpinta. Ačiū Jums labai, kad klausėt.